Tik pasidžiaugiau, kad labai džiaugiuosi būdama kartu čia su jumis. Mokslas. Atrodo toks trumpas ir nedidelis žodis, bet kiek daug jis duoda, kiek daug jis reiškia. Todėl mokslas vaikui yra labai svarbus. Be mokslo jis nemato ateities, jis nepažįsta aplink savęs gyvenančių, jis nežino, su kuo jis gali susidurti. O mokslas atidarys jam duris į platų pasaulį ir gal ateityje mes visi didžiuosimės jų atliktais darbais, kadangi Lietuvoje labai daug gabių vaikų yra. Jiem tik reikalingos sąlygos, jiem tik reikalinga pagalba ir aš džiaugiuosi, kad jūs tą suprantat ir padedat tiem vaikam. Aš dėkoju už tuos vaikus, kurie gali naudotis jūsų parama ir džiaugiuosi, kad tiek daug jūsų čia yra, kurie supranta ir atjaučia tuos vaikus. Ačiū labai.